Lietuvos čiuožėjai Goda Butkutė ir Nikita Jermolajeva savo pasirodymą pasaulio čempionate Suomijoje baigė jau po trumposios programos. 17-metė Butkutė ir 25-erių jos partneris rusas Jermolajevas surengė vieną geriausių šio sezono pasirodymų ir trumpojoje programoje surinko beveik 52,5 balo. Tai 1,5 balo prastesnis rezultatas nei Butkutės ir Jermolajevo rekordas. Rezultato neužteko, kad Lietuvos pora patektų tarp geriausių 16 duetų, tęsiančių pasirodymą planetos pirmenybėse ir čiuošiančių laisvojoje programoje – medalių dalybose. Po trumposios programos Helsinkyje pirmauja Kinijos pora lenkianti Vokietijos duetą ir Rusijos pora. Butkutė su Jermolajevu pernai debiutiniame pasaulio čempionate kopė 5 laipteliais aukščiau, užėmė 17 vietą. Savo starto pasaulio čempionate laukė ir Lietuvos šokio ant ledo pora – Saulius Ambrulevičius ir amerikietė Taylor Tran.